Cosmopolitan kino vakarai. Pamatyk anksčiau nei kiti. Kai nenugalimas Jasonas Statamas bei žavusis Judas Law nebegali vykdyti slaptos operacijos, tuomet pasirodo ji. Nepalaužiama ir nesunaikinama maškotės meistrė Susanna Cooper. Absoliučiai iš kojų verčianti komedija. Ji šnipė. Premjera tik Cosmopolitan kino vakaruose. Visose Forum Cinemas kino teatruose. Tik sekmadienį, gegužės 24 dieną. Oh, that's not fair. Oh, mother butler! Visa informacija kosmopolitan.lt.